Žmogaus teisų taryba nėra lengva organizacija. Tai nėra bendraminčių klubas, o veikiau kovos laukas, kuriame mes kartu su savo sąjungininkais ir bendraminčiais turime kasdieną iš naujo įrodinėti mūsų vertybių ir principų kilnumą ir naudą žmonijai. Sveiki, su jumis Talking Diplomacy ir šį kartą nuotoliniu būdu kalbamės labai svarbia, tačiau dažnai savaime suprantama laikoma tema, tai yra žmogaus teisės bei Lietuvos kandidatavimas į Jungtinių Tautų žmogaus teisų tarybą. Kaip tai veikia ir kas mūsų laukia. Tad nieko nelaukdama perduodu žodį Mykolui ir mūsų pašnekovams. Labą dieną ir sveiki prisijungę prie Talking Diplomacy tinklalaidės pašnekovų. Labai džiaugiamės jūs šiandien turėdami ir galėdami pakalbėti apie tikrai svarbią temą mums, Lietuvai, diplomatiniai tarnybai ir visam pasauliui. Ir tai yra ir Lietuvos kandidatavimas į žmogaus teisų tarybą, ir bendrai žmogaus teisų padėtis Lietuvoje, pasaulyje. Tai visų pirma, norėtume paprašyti jūsų prisistatyti, šiek tiek papasakyti apie save, bent keliais žodžiais, keliais sakiniais. Sveiki, aš esu Darius Staniulis, Užsienio reikalų ministerijos Jungtinių Tautų tarptautinių organizacijų ir žmogaus teisų departamento direktorius. Ir mano departamentas turi dvi tokias gal sritis. Viena yra mūsų narystės tarptautinės organizacijose koordinavimas. Mes esame maždaug apie 150 įvairių tarptautinių organizacijų ir kitų tarptautinių struktūrų nariai. Tai čia toks vienas sritis ir kita yra teminė, tai yra žmogaus teisės. Būtent mano departamente yra žmogaus teisės skyrius ir mes koordinuojame su veiksmus daugiau, turbūt daugia šaliuose formatuose žmogaus teisų klausimais, kurie yra turbūt vieni iš tų irgi bazinių mūsų temų. Esu Andrius Kryvas, ambasadorius Lietuvos Respublikos nuolatinės atstovas prie Jungtinių Tautų skyriaus ir kitų tarptautinių organizacijų Ženevoje. Mano vadovaujamos nuolatinės atstovybės Ženevoje viena pagrindinių darbo krypčių yra žmogaus teisės pasaulinių mastų, Jungtinių Tautų sistemos mastų. Todėl šitam pokalbiui pasirinkta tema man yra kaip jokia kita artima ir aktuali, ir labai dėkoju už iniciatyvą šitą temą aptarti. Labai malonu susipažinti ir norėtume pradėti nuo klausimo jums, Dariau, gal galėtume tiesiog papasakoti mūsų klausytojams, kas tai yra to žmogaus teisės ir kodėl svarbu apie jas kalbėti net ir šiandien, net ir 2021-aisiais. Aš turbūt tada užimsiu visą laiką šitą renginio mūsų, bet gal kad neužimti jo, tai pabandysiu tiesiog kelis tokius akcentus sudėlioti. Žmogaus teisės, jos buvo ir yra aktualios ir bus aktualios ir dabar ir ateityje. Šita tema yra tokia ir kaip ir aiški, bet ir kartu neišsemiama. Nes mes čia kalbam apie turbūt tas vertybės, ant kurių stovi pati mūsų šiuolaikinė demokratija ir šiuolaikinė visuomenė. Bet žiūrint tokius gal konkretesnius dalykus, tai mūsų turbūt svarbiausias dabar veiksmas, kuriuo mes šitą didžiulę plačioj srityje užsiimame, tai yra Lietuvos kandidatavimas į Jungtinių Tautų žmogaus teisų tarybą. Ir šitam kandidatuojant čia gal iš tikrųjų ir mums patiems išsigrynino tam tikros temos, kurias labiau reikėtų kreipdėmėsi, nes tai tema yra labai labai plati ir kalbėti apie visas dalis čia tikrai mums bus gana sudėtinga. Tada kitas klausimas, Andriau, būtų jums. Esate Ženevoje viena iš dviejų Jungtinių Tautų pagrindinių centrų pasaulyje, tai tiek Niujorkas, tiek Ženeva. Ir ar galite papasakoti irgi apie tas pačias globales tendencijas žmogaus teisių srityje, tame visame lauke, ir apie ką irgi svarbu kalbėti šiandien ir Europoje, ir Šiaurės Amerikoje, ir visam pasaulyje? Labai ačiū už klausimą. Iš tiesų, Ženeva yra labai svarbus centras Jungtinėse tautose ir žmogaus teisių klausimais ypatingai. Čia Ženevoje yra įsikūrusi žmogaus teisių taryba, čia yra įsikūręs vyriausiosios žmogaus teisių komisarės biuras.
čia dirba Jungtinių tautų žmogaus teisų konvencijų priežiūros komitetai. Tai būtent stebėdami šitų institucijų darbą, mes ir matome tas pasaulinės tendencijas žmogaus teisų srityje. Mes kaip Lietuva, kaip Europos Sąjungos narė išpažįstame bendras su vakarų valstybėmis, vakarų demokratijomis vertybės, kurios pilnai atsispindė žmogaus teisėse. Mums žmogaus teisės apima visą kompleksą teisių, tiek pilietinės ir politinės, tiek ir ekonominės, socialinės, kultūrinės. Mes pabrėžiam individo žmogaus teisės ir rūpinamės žmogaus teisių padėtimi pasaulyje, pirmiausia, mūsų pačių kaiminystė, mums labai svarbu ir arti širdies yra tai, kas vyksta Rusijoje ar Baltarusijoje, ar, sakykime, okupuotose Ukrainos ar Sakartvelo teritorijose. Bet mes kartu su bendraminčiais, siekdami solidarumo, negalim pamiršti, apleisti dėmesio ir tolimesnių pasaulio regionų, žmogaus teisų padėties negalim pamiršti toj pačioj Kinijoj, Venezueloj, Kuboj, Pietų Sudane, Mianmare ir kitur. Nes tik solidarizuodamiesi su bendraminčiais mes galime pasiekti šitų tarptautinių žmogaus teisų institucijų sprendimų, kurie prisideda prie žmogaus teisų padėties gerinimo. Taigi, kalbant apie tendencijas pastaruoju metu, labai ryškių pokyčių buvo susijusių su tuo, kad buvusio JAV prezidento Trumpo administracija patraukė Jungtinės valstijas iš žmogaus teisų tarybos darbo. Jie ne tik atsisakė narystės žmogaus teisų taryboje, bet ir apskritai nustojo dalyvauti jos veikloje. Ir todėl susidarė tam tikras politinės įtakos ir diplomatijos vakuumas, kurį užpildė Rusija ir dar labiau Kinija. Ir Kinija pasinaudojo tą progą tam, kad plėstų ir tvirtintų pasaulyje globalių mastų savo alternatyvų į globalų žmogaus teisų naratyvą, bandantį įtvirtinti kolektyvinės žmogaus teisės virš individualių, ekonominės ir socialinės teisės virš pilietinių ir politinių ir visiškai pajungti visą žmogaus teisų kompleksą išskirtinai vystymosi tikslams. Mes vakaruose ir Lietuvoje atitinkamai žmogaus teisės matome kaip savarankišką, savaime vertingą Jungtinių tautų veiklos kryptį ir viena iš atramų. Dabar labai gerai, kad naujoji JAV administracija nusprendė sugrįžti į žmogaus teisų tarybą, vėl kandidatuoja į narystę, įsijungia į veiklą, jie yra labai svarbus mums bendraminčiai ir sąjungininkai, bet žinoma, tas pažeistas balansas, jis neatsistato automatiškai. Tam atstatymui dar reikės įdėti daug pastangų iš JAV, iš Europos Sąjungos, kitų bendraminčių pusės ir mūsų Lietuvos žmogaus teisų tarybos narystės siekis yra ryšto prisidėti prie tokių pastangų ir imtis atsakomybės už žmogaus teisės globalių mastų išraišką. Tai kadangi jau kaip ir pradėjom, perėjom kalbėti apie žmogaus teisų tarybą, tai galbūt klausimas būtų abiems mūsų pašnekovams. Gal galim šiek tiek daugiau pakalbėti, kas yra žmogaus teisų taryba, kuo jis skiriasi nuo kitų tarptautinių žmogaus teisų gynimo institucijų. Galbūt žmogaus teisų taryba turi kažkokius papildomus svertus konfliktų humanitarinių krizių sprendime, kaip galvoja? Žmogaus teisų taryba yra viena centrinių Jungtinių tautų institucijų, užsiimančių žmogaus teisų priežiūrą ir įgyvendinimu. Bet žinoma, ne vienintelė. Žmogaus teisų taryba veikianti Ženevoje susideda iš 47 Jungtinių tautų valstybių narių, kiekviena iš jų išrenkama 3 metų kadencijai ir žmogaus teisų taryba pagal savo mandatą rūpinasi pagarbos žmogaus teisėms visame pasaulyje priežiūrą ir reaguoja į jų pažeidimus. Organizuoja tarptautinį bendradarbiavimą žmogaus teisų klausimais. Žmogaus teisų taryba nėra tobula organizacija. Ji turi rimtų sisteminių problemų tiek dėl
jos sudėties formavimo. Dabar gana nesunkiai ją gali patekti ir patenka valstybės stambių mastų sistemingai pažeidžiančios žmogaus teisės. Turi problemų dėl darbo tvarkės turinio ir dėl darbo metodų. Taigi, žmogaus teisų taryba nėra lengva organizacija. Tai nėra bendraminčių klubas, o veikiau kovos laukas, kuriame mes kartu su savo sąjungininkais ir bendraminčiais turime kasdieną iš naujo įrodinėti mūsų vertybių ir principų kilnumą ir naudą žmonijai ir siekti tarptautinių žmogaus teisų įsipareigojimo įgyvendinimo globalių mastų. Dariau, gal dar galėtumėt kažką pridėti ir dar toksai man klausimas iš karto yra lygiai taip pat tas žmogaus teisų gynimo ir aktualizavimo funkcijos ir toje pačioje Europos taryboje ir ESBO ir iš tikrųjų kokie tie pagrindiniai skirtumai galbūt egzistuoja ir kuo išskirtinė ta žmogaus teisų taryba, gal galėtumėt irgi papildyti dar. Aš net gal truputėlį tai tą jūsų klausimo dalį apie žmogaus teisų gynimo organizaciją. Taip jau yra, bet Jungtinių Tautų žmogaus teisų taryba, nors galbūt taip atrodo ar taip skamba, bet kaip tokia, kažin ar būtų galima ją pavadinti žmogaus teisų gynimo organizacija. Ji daugiau, čia yra daugiau toks tarptautinio bendradarbiavimo formatas, forumas, taip, jame yra kalbama apie visas žmogaus teisės, visas žmogaus teisų temas. Netgi mes turim tokį, jaučiam tokį kartais pavojų, kad kartais žmogaus teisų tam tikromis temomis yra nueinama galbūt netgi link žemesnių tokių standartų. Ir tam iš tikrųjų daug jeigu yra skiriama, kad tokios tendencijos būtų keičiamos. Kaip ambasadorius sakė, čia yra kovos laukas. Taip jau yra, kad gal išoriškai ir atrodo, kad žmogaus teisų visi sutarė, viskas yra vienodai, bet čia yra iš tikrųjų labai daug erdvės ir tam mūsų bendrajam, didžiajam, tam tokiam principui dėl laisvės ir demokratijos erdvės plėtros. Būtent čia ir pasirodo didieji skirtumai, kartais žmogaus teisės, net ne kartais, gal labai dažnai, bet žmogaus teisės yra politizuojamos, to politizavimo ir kaltinamos visos pusės iš visų pusių. Ir klausimai, kurie yra, na, iš tikrųjų, taip, tas mūsų fundamentales vertybės kartais tampa ginčių objektais. Pratęsiant klausimą apie kitas tarptautinės organizacijas, tai mes tikrai esam turbūt labai laimingi, kad mes esame Europos tarybos žmogaus teisų sistemos ir žmogaus teisų gynimo sistemos dalimi. Čia yra pati efektyviausia pasaulyje egzistuojanti žmogaus teisų gynimo sistema. Gal taip atrodytų, kad Jungtinės Tautos, ta bendrasis skėtis toks virš visų valstybių, bet šiuo atveju regioninė struktūra yra gerokai efektyvesnė, nes čia yra Europos žmogaus teisų teismas. Tai čia yra tokia sistema, kuri numato labai ne tik tai normas, bet numato labai konkrečias jų gynimo galimybės. Tuo metu, kai buvo sukurta dar, na, Lietuvai nesant šitos sistemos dalimi, buvo šalių nustebimo tokio, kad kaip taip gali būt, kad viena ar kita, netgi vakarų demokratija pripažįstama pažeidžianti žmogaus teisės. Bet taip yra. Ir kartas nuo kartų ir Lietuva yra, mes esame taip pat ir tų bylų laimėję ir pralaimėję, bet čia yra požiūrio klausimas ir ar mes į tokius veiksmus žiūrime kaip į galimybę tobulėt, ar bandom gintis. Tai mes turbūt žiūrime į tai, kaip į galimybę tobulėt. Kalbant apie šitas pagrindinės organizacijas, mes stengiamės visose šitos organizacijose veikti nuosekliai ir vėlgi atsiremdami tą laisvės ir demokratijos plėtros kaip bendrai tikslą. Aišku, jos yra kiekviena skirtinga, kiekviena turi savo dinamiką, savo procesus, bet turbūt mūsų čia ir yra toks gal bandymas būti nuosekliais visose šitose formatuose. Tada norėčiau grįžti prie pačios to žmogaus teisų tarybos, iš tikrųjų, ir apie tą patį kandidatavimą mūsų. Tai kodėl būtent šis laikotarpis, ar mes esame dabar geriausiai pasiruošę kandidatavimui buvime pačiame žmogaus teisų taryboje. Ir kiek žinau, mes jau esame kandidatavę ir seniau. Tai buvo apie 2006 metai, jeigu neklystu. Ir ar yra kažkokia tai, galbūt kažkokia jau patirtis iš to seniau ateina Lietuvai. Ir ar galite tiesiog apie tą patį ir apie patį stebėtojo statusą papasakoti? Aš tik tai gal tada apie tą ankstesnę patirtį mūsų. Taip, iš tikrųjų Lietuva kandidatavo.
Mes planavome tapti Jungtinių tautų žmogaus teisų komisijos nariais. Buvo toks Jungtinių tautų organas. Bet maždaug 2004-2005 metais prasidėjo procesai, kurie vietoj, tiems procesams pasibaigus, vietoje žmogaus teisų komisijos buvo įkurta žmogaus teisų taryba. Kaip suprantat, kai kuriama nauja institucija, atsiranda daug dėmesio. Susidarė labai didelė konkurencija ir tuo metu mums pritrūko labai nedaug, 4 balsų tai tuo metu. Bet aišku, ta kampanija, kuri buvo tuo metu ir kuri dabar vyksta, jos visiškai kokybiškai skiriasi. Kandidatuojant į žmogaus teisų tarybą šiek tiek yra toks specifinis dalykas, kuris skiriasi nuo kitų tiek jungtinių tautų ar kitų tarptautinių organų. Čia valstybės turi pateikti savanoriškus įsipareigojimus. Jos turi pateikti tokį pareiškimą, ką jos ruošiasi daryti žmogaus teisų taryboje, kokie jų prioritetai, šiek tiek gal papasakojant ir savo patirtį. Šitas procesas irgi dabar jau gerokai išsivystęs. Tuo metu, prieš jau tiek daugiau kaip 10 metų, tai dar nebuvo taip aiškiai išsikristalizavę. Mūsų čia bus pirma narystė, tai tikrai jau daug šalių yra ne viena ir ne du ir ne tris kartus buvę. Kad taryba yra gana didelė, palyginus su saugumo taryba, tai valstybės tikrai turi daugiau galimybių čia pakliūti ir mūsų šitas kandidatavimas tikrai yra jau toks, aš sakyčiau, pribrendęs. Jeigu leisite papildyti tai, ką pasakė direktorius, kodėl būtent dabar siekime narystės, aš sakyčiau, čia yra toks neblogas ilgalaikio politinio planavimo pavyzdys. Iš tikro, iš to pirmo spontaniško kandidatavimo, kuris buvo dėja nesėkmingas, pamokos buvo padarytos ir buvo suprasta, kad kandidatavimui reikia ruoštis. Ir tai reikalauja pastangų, tai reikalauja resursų, tai reikalauja laiko. Buvo iš anksto anonsuotas Lietuvos ketinimas būtent 22-24 metais siekti narystės žmogaus teisų taryboje ir link to tikslo buvo nuosekliai einama. Ir tas etapas, kuriame mes esame dabar, rodo, kad mūsų šansai yra labai neblogi. Kol kas yra 2 kandidatės mūsų regioniniai grupiai į 2 atsilaisvinančias vakancijas toj pačioj regioniniai grupiai. Tai jeigu taip lyks iki pat rinkimo šiuo metu rūdinėt, tai turėtų viskas praeiti gerai ir turėtume būti sėkmingai išrinkti. Ar mes esame tam pasiruošę? Mano giliu įsitikinimu taip. Mes turime sukaupę nemažai patirties tame tarpe ir darbo tarptautinėse organizacijose, ir netgi vadovavimo tarptautinėms organizacijoms patirties. Jau dirbome Jungtinių tautų saugumo taryboj, jau vadovavome Europos Sąjungos tarybai, pirmininkavome ESBO organizacijai, turėjome ir turime įvairių lyderystės vaidmenų ir UNICEF, ir UNESCO. Tai rodo, kad mes tą reikiamą diplomatinį pajėgumą turime ir esame pasiruošę mano įsitikinimo ne tik narystėje, bet ir darbo žmogaus teisų tarybos vadovybėje, jos vicepirmininko ar net pirmininko pozicijoje. O dėl stebėtojo statuso buvo dar klausimo dalis, tai stebėtojo statusas yra labai svarbus mūsų žmogaus teisų diplomatijos įrankis žmogaus teisų taryboje, nes jis suteikia galimybę pasisakyti visais žmogaus teisų tarybos darbo atvarkės klausimais. Mes, nebūdami pilnateisiais nariais, neturim galimybės balsuoti už tarybos sprendimus, bet labai svarbus mūsų kaip stebėtojų darbo įrankis yra narystė Europos Sąjungoje. Europos Sąjunga yra svarus kolektyvinės žaidėjas žmogaus teisų taryboje. Tai prie tos 27 valstybių pozicijos formavimo mes, kaip Lietuva, prisidedam reguliariai, labai aktyviai ir praktiškai visais tarybos darbo tvarkės klausimais. Tai būtų labai įdomu išgirsti šiek tiek daugiau apie tą pačią kandidatavimo virtuvę. Nes mes dabar girdim, kad taip, Lietuva kandidatuoja, bet kaip vyksta tas pats procesas ir kiek jis yra konkurencingas?
Gal aš pradėsiu, gal ambasadorius tikrai po to papildys. Virtuvė čia yra mums tikrai labai neblogai žinoma. Lietuva tikrai nedalyvavo ne pirmose rinkimuose, tarptautinėse struktūrose. Ir tai yra, ką ir ambasadorius sakė, tai yra pasiruošimas. Pasiruošimas daugelis sričių. Tiek turinio prasme, organizacinė prasme, finansais. Nes šalis vis tiek turėtų parodyti savo didesnį susidomėjimą žmogaus teisų klausimais. Ir čia iš tikrųjų ir didelis mūsų ir atstovybės indėlis, kuriant tą mūsų patikimos ir aktyvios žmogaus teisų klausimais veikiančios valstybės tokį įvaizdį. Ir jau kurį laiką Lietuva yra matoma ir susirinkimų ir asociacijų laisvės apsaugos rytyje mes esame grupėje valstybių, kuri teikia rezoliucijas kiekvienais metais šito klausimo. Mes tikrai esame matomi žurnalistų saugumo klausimais. Taip pat irgi kur tikrai aktyvus ir matomi veiksmai, kurie vyksta. Lietuva taip pat yra matoma ir kitose žmogaus teisų srityse. Tai čia yra tas mūsų įdirbis, kuris buvo padarytas jau ilgą laiką. Bet to kitas dalykas, mes negalime užmiršti tai, kaip yra valstybės viduje, turi būti tam tikras suderinamumas. Galbūt tai nėra 100%, tai turi būti tos pačios temos, tie patys klausimai. Ir mūsų atveju mes nenorime atrodyti kažkokius taikantis dvigubus standartus. Dabar mūsų rengiantis šitai kampanijai mums tiesiog iškilo labai paprastas klausimas toks, tai kokios tos bus temos, kuriuo mes gal labiau domėsimės, kur mes labiau eisime į kurias. Ir buvo tokia gana paprasta mintis, kad mes visgi, aišku, statome mūsų tą kandidatavimo visą pastatą ant pagrindų, kurios mes turim, bet atitinkamai ir galbūt įdedame tam tikrus elementus, kuriuos mes žiūrėdami toliau kreipsim daugiau dėmesio. Buvo identifikuotos tokios keturios pagrindinės rytis, kurios, na, jos nėra visiškai naujos, bet tai yra vaiko teisės, yra neįgalių teisės, yra žmogaus teisų gynėjų apsauga ir žmogaus teisės konfliktuose, konfliktinėse situacijose. Taip pat Lietuva, žinoma, turėmėsi ir tomis ankstesnėmis temomis. Ir kaip minėjau, ir išraiškos laisvė, žurnalistų apsauga, žurnalistų saugumo klausimai, lyčių lygybė, moterų teisės. Jungtinės tautose tai yra moterų teisų klausimai, taip yra vadinami. Ir, na, kaip minėjau, susirinkimo asociacijų laisvė ir religijų ir tikėjimo laisvė. Čia tos temos, kurias mes akcentuojame kandidatavimo periodu ir kurias mes turbūt turėsime, turi išrinkti, tai jau mus išrinks, tada mes turbūt irgi skirsime daugiau dėmesio ir pačios žmogaus teisų tarybos veikloje. Jeigu kalbant apie tą virtuvę, tai aš tik tiek vieną tokį dalyką noriu pasakyti, kodėl iki šiol kai kurios šalis, kurios gal nėra visiškai jau taip mylinčios žmogaus teises ir atsidūrė toje žmogaus teisų taryboje, tai visgi narės renka visos jungtinių tautų narės. Visos valstybės balsuoja, na, o kaip jau ten vyksta kokia rinkiminė kampanija, taip jau tokie rezultatai ir būna. Pirmiausia, tai labai sutinku su viskuo, ką Darius pasakė ir išdėstė, ir dėl prioritetų, ir dėl rinkimo virtuvės. Dabar yra jau, galima sakyti, baigiamoji mūsų kandidatavimo į narystę žmogaus teisų taryboje fazė, ir šitoj fazėj ateina metas mums oficialiai paskelbti ir išplatinti visoms valstybėms narėms savo, kaip kandidatų į tarybą, pažadus ir įsipareigojimus, kuriuos Darius minėjo. Tai šalia tų prioritetų ir darbo taryboje tikslų, manau, mes pažadų ir įsipareigojimų kontekste turime neužmiršti ir tų temų, kurios yra aktualios platesniai globaliai auditorijai, nes mums rinkimuose reikės gauti ir Afrikos regionų, ir Lotynų Amerikos regionų, ir Azijos regionų šalių balsus. Tai manau, kad gyvenimo logika mus prives ir prie to, kad tarp savo prioritetų matysime ir temas susijusias su COVID-pandemija.
visi gyvename dabar pandemijos sąlygomis, mes gyvename ne mėnulėje ir mes negalime taip abstrahuoti ir atsieti savo prioritetų ir savo darbotvarkės nuo kasdienių realijų. Tai žmogaus teisės pandemijų ir epidemijos sąlygomis yra svarbi sritis, kaip čia judėjimo ir, sakykime, susirinkimo laisvės apribojimai, kokiam yra santykėje su valstybių pareiga užtikrinti piliečių teisę į aukščiausią pasiekiamą sveikatos standartą. Mūsų narystės metu tikriausiai bus labai aktuali tema žmogaus teisės po pandeminio atsigavimo sąlygomis. Taip pat labai daug dėmesio susilaukė dabar žmogaus teisės tarybos kontekste klimato kaita ir žmogaus teisės. Žmogaus teisė į saugią aplinką, į vandenį, į maistą, į gyvybę. Netgi apie tai kyla klausimas skęstančių mažų salų valstybių kontekste. Ir tai yra aktualu dideliai daliai tarptautinės auditorijos, dideliai daliai jungtinių tautų valstybių narių, kurių balsų mums reikia tam, kad mes taptume tarybos nariais. Tai mes tikrai negalime šitų temų palikti be deramo dėmesio. Nekalbant jau apie tai, su kuo ir Europoje susidurėm, migrantų, pabėgėlių, valstybių viduje perkiltų asmenų teisės, irgi negalime jų palikti be dėmesio, pažadų ir įsipareigojimų kontekste ir būsimo darbo žmogaus teisų taryboje kontekste. Jeigu tai tik galėčiau papildyti, aš be abejo, vat, ką labai gerai čia būtų ir ambasadorius paminėjo, tokį elementą, kad žmogaus teisės susiję yra su daugeliu kitų sričių. Ir be abejo, tos aktualijos jos daro įtaką tam, kas vyksta ir žmogaus teisų taryboje ir atitinkamai šalis ateinančios, jos turi atsižvelgti. Tai greta šitų temų gali būt, kad mes turėsime ir tas pačias dirbtinio intelekto kažkokias problematiką atspindimą žmogaus teisų taryboje. Daug sąsajų yra su vystymosi klausimais. Čia yra labai platus klausimai, jie yra susijęs tikrai labai labai didelė dalimi temų, kurios aktualios tarptautinė bendruomenė ir kurios aktualios ir atskiroms valstybėms. Gal dar paminėkime ir žmogaus teisės skaitmeninėje erdvėje, 21 amžius, ta darbotvarkė, kurią mes pristatome darbui žmogaus teisės taryboje, turi būti ne tik tradicinė, bet ir moderni ir žvelginti į ateitį. Būtent, va čia tas, mes irgi turim galvoti apie tai, kad dabar žmogaus teisės instrumentų gal nedaug naujų vystoma. Vienas kitas, paskutinė buvo konvencija dėl priverstinių dingimų, bet kai mes galvojam, vis tiek tam tikrai bent jau papročiai formuojasi toje veikloje, kurią vykdo žmogaus teisės taryba. Tai priima rezoliucijas, kurios nėra teisiškai privalomas, bet galų gale jos vis tiek transformuojasi į vienokius ar kitokius veiksmus. Ir kai jos yra svarstomas ir priimamas, mums iš tikrųjų reikia labai daug pagalvoti ir apie tai, kad tie sprendimai, na, aišku, jie daugiau susiję su praeitimi, tam tikromis patirtimis, bet visgi, kad jos turėtų įtaką ir kokią jos įtaką turės ateičiai. Kaip jos veiks ir tos normos ar kažkokios elgesio taisyklės, kurios formuojasi, kaip jos atrodys po 10, po 15, po 20 metų, kas bus toliau. Irgi tam tikra atsakomybė, neužsifiksuot tai, kas buvo toje patirtyje, bet žiūrėti ir į priekį. Ir mes irgi apie tą patį ir galvojam. Toksai gal trumpas klausimas, iš tikrųjų, kalbant apie tai ir apie Lietuvos būtent žmonės, kurie dirba jungtinių tautų sistemoje. Mes žinome tas pavardes, kaip tas pats profesorius Ruškus, Dainius Pūras, Leinatė dirbantį šiuo metu. Ir iš tikrųjų, ar jų svarba buvimo, čia galbūt tame kontekste ne tik žmogaus teisų tarybos, bet bendrai viso jungtinių tautų sistemos kontekste, ar galėtume turėti daugiau tokių žmonių, kurie ties tom svarbiom temom, kaip neįgaliųjų teisės į sveikatą, moterų diskriminacijos panaikinimas, ar galėtume jų turėti daugiau ir kiek jų vaidmuo yra svarbus šiame visame plačiame kontekste? Iš tikrųjų, kai atvykau prieš keletą metų dirbti į Ženevą, tai jūsų minėti profesorius Jonas Ruškus, profesorius Dalia Leinartė, profesorius Dainius Pūras buvo ir iki šiol lieka tarp šviesiausių asmenybių, su kuriais teko susitikti ir bendradarbiauti tiek
Ženevos kontekste, tiek ir apskritai gyvenime. Jų vaidmuo yra labai svarbus. Nu, jie dirba skirtingose struktūrose, tai tikriausiai, kad apie tas struktūras reikia kalbėti atskirai individualiai. Jonas Ruškus jau antrą kadenciją dirba kaip Jungtinių tautų asmenų su negalia teisių komiteto narys. Jonas Ruškus yra labai gerbiamas ir patyręs komiteto narys, jis garbingai atstovauja Lietuvai, kai jis buvo perrenkamas antrai kadencijai, tai jis iš visų kandidatų surinko didžiausią paramos balsų skaičių. Panašiai dirba ir profesorė Dalia Leinartė, kurie yra jau trečią kadenciją, dirba kaip Jungtinių tautų moterų diskriminacijos panaikinimo komiteto narė, irgi sukaupė didelę patirtį, yra dirbusi ir kaip komiteto pirmininkė prieš keletą metų. O profesorius Dainius Pūras, nu, jis dirbo įvairiose Jungtinių tautų struktūrose ir pernai vasarą pabaigė darbą specialiojo pranešėjo žmogaus teisėj į sveikatą poste, irgi labai garbingai šitą darbą atliko, susikūrė labai gerą vardą, labai gerą stiprią reputaciją ekspertų tarpę. Jungtinių tautų sistemoje gerai žinomas ir jie visi, ir profesorius Ruškus, ir profesorius Pūras, ir profesorius Leinartė yra puikus, nu, madinga sakyti, ambasadoriai, gal ne tiek pagal pareigas, kiek pagal prasme, atstovaujantis Lietuvai, įkūnėjantis Lietuvą tarptautinės žmogaus teisių bendruomenės akise. Ir tikrai tas jų atstovavimas mūsų valstybei daro garbę ir jie tiesiogiai ar netiesiogiai prisideda prie geros nuomonės apie Lietuvą ir prie valstybių apsisprendimo balsuoti už Lietuvą kaip kandidatį į žmogaus teisių tarybą. Ar mes galime turėti daugiau tokių atstovų? Taip, galime. Iš tikro, mes dalyvaujame 8 komitetuose ir vienoje darbo grupėje dėl priverstinio dingimo prevencijos dirba dar vienas Lietuvos atstovas, daktaras Henrikas Mickevičius. Tai jo irgi nepamirškim, puikus ekspertas. Ir mes Lietuvoje turime ir daugiau ekspertizės žmogaus teisių srityje ir tikrai galime daugiau kandidatų iškelti. Kita vertus, dabartinė atstovavimo apimtis atrodo pakankamai adekvati Lietuvos dydžio valstybei ir jeigu mes ją išlaikysime ir ateityje tokiam pačiam lygiai, galbūt truputį sustiprinsim, manau, kad tai prisidės prie Lietuvos teisingo, gero, teigiamo tarptautinio imidžio žmogaus teisų srityje formavimo. Jeigu tik truputėlį pratęsiu, aš ir visiškai pritariu, tikrai mes galim turėti daugiau tų ekspertų ir turbūt ne tik galim, bet ir turim. Yra patirties, Lietuvoje yra žmonių dirbančių tiek gal bendresnėmis temomis, tiek konkretesnėmis temomis, kurios atitinka šitų komitetų veikimo sritis. Ir manau, kad mes jų turėsim. Kai buvo išrinktas pirmas lietuvis ekspertas, kuris buvo išrinktas, buvo profesorius Pūras. Tuo metu gal iš tikrųjų irgi atrodė, kad tai yra kažkoks tai neįtikėtinas dalykas, bet žinot, nu, mes turime ekspertus, kurie iš tikrųjų yra pasaulinio lygio. Yra tokių Lietuvoje. Mes gal kartais kukliname, gal abejojam tam galimybėm, bet būtent šitų trijų mūsų ekspertų patyrimas ir jų įvertinimas pačiose komitetuose, irgi tai yra tikrai, tikrai ženklas, kokio lygio yra ekspertų Lietuvoje. Tai ir tikrai yra, aš irgi visiškai prisijungiu prie to vertinimo, kad tai yra ir mūsų
mūsų to indėlio į tarptautinės žmogaus teisų apsaugos pastangas irgi įvertinimas. Ir tai yra dalis. Ir aš labai labai tikiuosi, ir mes tikrai labai galvojam apie tai, kaip reikėtų tą mūsų dalyvavimą padidinti. Tęsiant tą būtent atsigrėžimą į Lietuvą, ką reikš Lietuvai? Būtent mums, esantiems Lietuvoje, galbūt Lietuvos visuomeniai, būtent Lietuvos atstovavimas ir darbas žmogaus teisų taryboje. Ir ar tai galbūt netgi padėtų spręsti kai kuriuos klausimus pas mus namuose, kurie vis iškyla visuomeniai, kaip galvojat? Labai taiklų, Gabrielė. Iš tikro, žmogaus teisų tarybos narystės reikšmėje Lietuvai išskirčiau tokius du aspektus. Vienas globalus tarptautinis, tokia narystė be abejo stiprina valstybės tarptautinį autoritetą, prestižą ir įtaką. Mes turėsim balsą priimant rimtos tarptautinės institucijos sprendimus, rezoliucijas. O kitas aspektas yra vat, tas vidinis, apie kurį kalbate. Tokia narystė skatina pačią valstybę narę tobulėti žmogaus teisų srityje. Turime pripažinti, kaip ir Darius minėjo, kaip ir bet kokia valstybė, pripažinti, kad nesame tobuli ir ieškoti būdų gerinti padėtį tam, kad būdami žmogaus teisų tarybos nariais būtume ir pavyzdžių kitoms valstybėms pasaulyje, visam likusiam pasauliui. Tai labai norisi tikėtis, kad narystė žmogaus teisų taryboje pasitarnaus mums savotiškų stimulų ir vienai kitai konvencijai ratifikuoti, nepamirškime Stambulo konvencijos, tos pačios, ir asmenų tos pačios lyties asmenų partnerystėje įteisinti, tobulinti moterų ir mergaičių, vaikų, asmenų su negale, tautinių, seksualinių mažumų, kitų pažeidžiamų piliečių grupių teisių apsaugą ir gyvendinimą. Be abejo, tai yra susiję procesai ir jeigu mes neapleisime darbo šalies viduje, tai tik stiprins mūsų svorį ir autoritetą žmogaus teisų tarybos kontekste, į mus bus labiau įsiklausoma, mūsų nuomonės bus labiau paisoma ir mes gausime daugiau sekėjų. Todėl ypatingai džiaugiuosi, kad dabartinės valdančiosios koalicijos sutartyje jau užsienio politika buvo stipriai susieta su žmogaus teisėmis, žmogaus teisės iškeltos kaip vienas iš, ir man atrodo, netgi buvo pirmoji vietoj tarp užsienio politikos prioritetų, ir tas pats atsispindi ir vyriausybės programoje. Tai atveria puikias perspektyvas mūsų narystėje žmogaus teisų taryboje ir puikias perspektyvas žmogaus teisų sistemos tobulinimui pačioje Lietuvoje. Tiek kiekvienas turbūt iš mūsų pasižiūri ir vertinam padėti vienai par kitaip tą žmogaus teisų, gal per savo kažkokius patyrimus. Ir visokių tų patyrimų yra, jie kartais labai būna nekokie ir kartais netikėti, bet šiaip tame mūsų bendrai vertinime, kurį mes matome iš tarptautinių institucijų, Jungtinių tautų ir visų ir kitų tarptautinių organizacijų, mes gyvename šalyje, kurioje žmogaus teisų padėtis yra pakankamai gera. Tai aš tikrai pasakyčiau, kad mes gal irgi turėtume žiūrėti ir tą bendrą mūsų vertinimą. Narystė žmogaus teisų taryboje mums kažkaip padės. Aš tai labai tikiuosi, kad nors be abejo dabar yra, mes matom ir tą dėmesio didėjimą ir žmogaus teisų klausimais. Ir turbūt tas mūsų buvimas taryboje galbūt irgi toliau vystys tą dėmesį vieną ar kitai sryčiai ir pritrauks mūsų taip pat kitas institucijas paskatins imtis veiksmų, ypač ten galbūt tais klausimais, kur jau to proveržio reikėtų kurį laiką. Tai galbūt tai galėtų būti tas toks paskatinantis momentas. Norėčiau tada galbūt jau link pabaigos paprašyti ir paklausti jūsų abiejų dviejų dalykų, tai patarimo ir palinkėjimo. Tai patarimas būtų mums patiems, kaip žmonėms, ne tik kaip lietuviams, bet kaip ir pasaulio piliečiams,
Nuo ko reikėtų pradėti, žvelgiant į žmogaus teisės, nu, žiūrint iš tos nuo savęs tos pusės, ką reikėtų atkreipti dėmesį kasdienybėje, kiekvieną dieną. Ir, o tada palinkėjimas, tai tiesiog palinkėjimas Lietuvai ir mūsų visiems klausytojams, ir taip pačiai Lietuvai, kuri kandidatuoja žmogaus teisų tarybą. Labai trumpas gal būtų pradėti nuo savęs. Įvertinti, kaip asmenybinių lygių, santykiuose su šeimos nariais, su kaimynais, su draugais, su kolegomis darbe, mes paisome žmogaus teisių, ar esame pakankamai jautrus, ar netyčia neužgauname kažkieno jausmų, neapribuojame kažkieno teisių. O palinkėjimas nenuleisti rankų, tęsti darbą šitoje svarbioje srityje ir gauti vietą žmogaus teisių taryboje siekimo laikotarpio. Aš tai gal truputėlį, nu, mes kalbėjom apie tai, kad reikia žiūrėti į ateitį, bet kartas nuo karto vis pasižiūri į tą praeitį. Vienas iš tokių bazių yra paprotys, susiformavęs visuotinė žmogaus teisų deklaracija. Ir ta visuotinės teisų deklaracija jo pradeda nuo to, kad visi žmonės turi būti lygus savo orumu ir teisėmis, na, ir visi turi elgtis vienas kito atžvilgiu kaip broliai. Labai tokia maksimalus reikalavimas, sunkiai pasiekiamas, bet tikrai toks būtų palinkėjimas atsisukti į tą mūsų tokį principą. Ir kartas nuo karto jo apie jį pagalvot, jo pasiremt, jeigu galima, ir vieną kitą galbūt mūsų kažkokį tai veiksmą įvertinti, ar jis, kiek jis į tą pusę, ar kiek jis yra ne į tą pusę, ir tada mums iš tikrųjų bus, jeigu mes kalbam apie tą bendrąją mūsų bendruosius tikslus, apie bendrąją ir laisvės demokratijos plėtrą, mums tikrai bus paprasčiau visiems kartu tada susitelkti ir tas kažkokius veiksmus padaryti. Tai tada ačiū Jums labai. Iš tiesų, mes užčiuopėm labai, labai nedidelę dalį šio pokalbio visos žmogaus teisių temos ir tikimės, kad na, tai nebus paskutinis mūsų pokalbis tinklalaidės formate. Tikrai labai ačiū už išdėstytas mintis ir tiesiog pagalba geriau suprasti žmogaus teisų sistemą ir Lietuvos būtent rolę toje visoje sistemoje. Ir šiek tiek tų šviesesnių minčių ateičiai, iš tikrųjų. Ir aš pritariu Gabrieliai, kad tai bus ne paskutinis pokalbis, nes ne tik, kad tema plati, bet yra be galo svarbi. Ir tai tik buvo kokia viena šimtoji viso, ką mes čia apkalbėjome. Ir tikrai nuoširdus ačiū Jums ir tikimės iki greitų pokalbių kitų. Labai ačiū ir Jums už laiką ir dėmesį skirtą šitai svarbiai temai. Ačiū ir mūsų kolegoms, ir ačiū klausytojams, ir ačiū galbūt ir būsimiems klausytojams. Su jumis buvo Talking Diplomacy, Gabrielė Niekytė ir Mykolas Mazalevskis. Ačiū, kad klausėte. Kitus Talking Diplomacy epizodus galite rasti visur, kur klausotės podcast'o. Ir nepamirškite sekti Užsienio reikalų ministerijos visose socialiniuose tinkluose, kad nepraleistumėte naują epizodą. Iki kitų kartų.